всем посыкнется. Ну я. Повесешь как? Бату, блядь. Я что? Гал, что ты стал? Че ты бату, да хуя, да? Потом, блядь, трукс. Че, дом победа, бату. Biški terdi deli. Su šakulnės nepratys jau šiai. Nu biški ne, o ką? Ne šitai. Ne, gerėjau. Nors tai dėjimu to batu. Ne, aš tai žinau, ką. Argi. Ne, rimtai, ne, neįvečia batu. Tai kaip mes jau pamėtų. Tai ką žinau, nevažiuoju. Pažiūrėk, buvo kada, kas jau. What the fuck, batas dingo. Batas detektyvas. Šunį kvieską į vieną turi, tai ras. Pagal kvapą iš karto. Ne, galima bus spręsti, kada rado, kai jau smiks. Tipo, bus taip, o, idėja, kur batas. Ne, taip yra. Ne, nu tik dėti, kur man. Nu jo, nerimiu, aš tikrai. Taip jaunam koja, pohui. Nu, bet. Ne, mus kojas nereiks batom. Šitai, man atrodo, nereikia. Ne, šitai, man atrodo. Nu, tai, man atrodo, šitai. Ne, nerimiu, batom. Давай, им пола, блядь. Нерим, ты грудчик. Ну, ты... О, блядь, Джефф, ну, дерим. Ну, да, два на лоди. Ну, блядь, погирди. Ну. Ай, не, не, ты. Это смена. Ну, ты делал два тазира. Ну, ты еще пиздец. Ну, че подбери. Я вас. Спинками. А ты его вена от тебя бата. Ну, вообще, не ван. Вену мы сами какие-то. Ты пожарный специально по кабину. Ну, вообще, не ван, а бишки. Ну, куда? Да, что ты? А буду батый буатя, так что нужно. Бум! Может, он батас, ай, похуй, я ему дамо. Бери себе на бату. Не, бери себе на бату. Бери себе на бату. Бери себе на бату. Бери себе на бату. Я говорю, ай, сам, короче, ты это носишь. А, ну. Я говорю, ай, сам. Не, жну, хотя... Буатый. Ты это даром. Головой еще тут и не полегче. Laikas eina ir... Tai kad nepaliksite. Tai važiuoti jo didėje. Tai važiuoti po... Tu tikrai prisimeni, kad su trejais batas atėjai. Tai ką žinau, su trejais. O gal pasom? Ar tikrai čia tavo batas? Nu, čia tavo batas, na. Šiaip gali būti. Nu, čia aš iš to vieto batas. Tai ne tavo batas. Nu, neatsimenu. Ne, tai reikia savo papą. Ką ir tu į kanalėlį? Davai, tai aš. Ne, tai nėra, nu, ką daryti. Nu, bet... Dingo pradėjimu. Nieko neprigalvas, bet... Buvo batą. Buvo batą, nėra, ką daryti. O viską pasitaikė gyvenimu. Užsileis filmą dabar, Jasoną Batomą ir to. Kur dingo batas? Ne, gal čia tavo batas. Ką tu žinai? O gal čia mano batas? Čia tavo batas. Kažkaip jau per gėdės mintis. Nu, jo, tu filosofija. What the fuck, dingo batas? Eko, batas. Nu, tai, ne, žinai, šiandien dar bus išbladėjęs at batas. Gal jūs į tenais, bet ir čipsų nori. Jo, tai gerai, tai gerai. Mikrobaigis. Nu, ką darysi, mirtas batas. Ką? Ką darysi dabar? Nu, šlepas. Tu palikėt, bet, namo, megoti. Aš su batu būsiu.